度もしてやがい。うわ、Well, did you see this recording again? Трача сватання цих не все, блін. Шкні своє, ліки ці кратіт. О, мотал ты че? Йо, Галинар тряс субаштету. Шкні сайту мені. Батас гайдукас. А нас то? Tu supranti, kad tu savo šitais bairiukais nepriversi mane skaityti tavo šūdį. Eilė raštukų tavo šitų. Gali eiti, nes nieko tam neišeis. Jo. Jo. Nu tai, tai gali ir anksčiau pasakyti, kad čia nieko man neišeis. Čia. Gali eiti, gali eiti. Ir išeisiu. Nedrausiu. Išeisiu. Išeisi? Išeisi! Nu ir eik! Paštėtas! Sveiki, kolega. Aš girdėjau, pas jūs dar vienas pavykęs projektas, tai tiesa? Taip, iš tikrųjų pasisekė man. Tai šūnų, aš girdėjau, kad pas jūs yra įdomus metodai, bet svarbiausia, kad yra veiksmingi, taip? Taip, jie trunka ilgą laiko tarpą, bet 100% pasisekimas. Aš girdėjau, kad jūs pasimaitinat čia. Taip, vaikėzas blogas, o sumuštiniai geri. Tai jūs savotiškai pasiekė. Iš tikrųjų, ilgą laiko tarpą mėgavusi paštetu. Na taip, žinot ką, aš manau, kad mums reiktų jau skristi iš šio miesto, nes iš ties mes čia viską atlikom. Manau, kad mums laikas skristi. Skrenda. Skrenda. Toliau žiniuose. 15-metis vilnietis parašė įspūdingą poezinę knygą ir šitai pelnė Gedimino Kirkilo pagarbą, kuris vaikinui padovanojo 4 metų studijas Oksfordo universitete Didžiojoje Britanijoje.
Tikiuos, kad jis sugrįš į Lietuvą atlikti didžių darbų.